Sveiki, mano brangieji. Šiandieną turėsime rugpjūčio mėnesio prognozę. Primenu, kad nuo Liepos mėnesio vis dar tęsiasi retrogradinio Merkurijaus periodas, bet nesikartosiu šioje prognozėje, visą svarbią informaciją galite rasti Liepos tarologinių prognozių pradžioje. Ten būtent yra aptariamos datos, kada rekomenduojama nieko nesiimti, kaip Merkurijus mus veikia ir kaip to negatyvaus poveikio galima išvengti. Jeigu vis dėlto neturite kitos išeities, kaip tik turėti kažkokias tai naujas pradžias, sakykime, operacijos, kelionės, buitinės technikos, elektronikos pirkimas, baldų pirkimas, remontas, automobilio taisymas, tai labai rekomenduoju mano elektroninėje parduotuvėje įsigyti retrogradinio Merkurijaus įrašytų paskaitų ciklą. Jūs galėsite klausyti laisvų laikų, kiek tik norite, kada norite ir sužinoti labai svarbius tam tikrus niuansus, į ką reiktų atkreipti dėmesį, kaip pasiruošti, kad retrogradinio Merkurijaus poveikis būtų kuo švelnesnis, kad po to neturėtumėt galvos skausmo, taisant visas tas problemas, kurias atnešė Merkurijus. Tai kas dar nebuvote apsilankę, kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Tai yra būtent mano paslaugų parduotuvė pagal jūsų esamą problemą, pagal jūsų poreikius bei pagal jūsų finansinę situaciją. Kiekvienas sau rasite tinkamą variantą. Na ir kaip visada, mano dėkingumas keliauja jums. Labai esu dėkinga už jūsų tokį įsitraukimą šiame kanale. Jūsų aktyvumas yra numeris 1 priežastis, kodėl šitas kanalas iki šiol vis dar gyvuoja. Ir labai tikiuosi, kad dar ilgai galėsime kartu su jumis bendrauti šiame YouTube kanale. Na, o naujus kanalo sekėjus kviečiu paspausti prenumeruoti mygtuką, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Mergelės. Pagrindinis įvykis mergelėms rugpjūčio 1 savaitę. Mėnulio žinutė mergelėms apie jų rugpjūčio mėnesį. Bei vienas patarimas mergelėms apie jų rugpjūtį. Mergelės, gali būti, kad jūs rugpjūčio mėnesį pabaiginėsite tam tikrus savo gyvenimo etapus ir, ruošite vietos naujam kažkokiam tais etapui, naujai situacijai, naujai pradžiai. Jūsų pirmąją savaitę iškrenta monetų dama, jūsų stichija, mergelės, jaučiai, ožiaragiai. Būtent jūs greičiausiai čia būsite, jeigu esate moteris, jeigu esate vyrukas, šalia savęs turėsite tokią moterį. Jinai gali dirbti finansų sektoriuje arba jūsų piniginė padėtis gali priklausyti nuo jos. Tai jūsų darbdavė, pavyzdžiui, arba būtent, kaip ir sakiau, bankininkė, buhalterė, apskaitininkė, auditorė, draudimo brokerė, nekilnojamo turto brokerė, visos moteris, kurios dirba su pinigais. Ir šalia jums iškrenta 2 didieji arkanai ir gana svarbus arkanai. Pirmasis – vežimas, ėjimas savo tikslo link, vadžios yra jūsų rankose, jūs nepaleidžiate savo tikslo ir pilni ryžto einate jo link, labai užsidegę, taip. Tai taipogi vežimas yra ir kelionių korta, judėjimo, taip. Tai galbūt tai bus susijęs su jūsų transporto priemonė arba kelione. Bet greičiausiai jūs tiesiog būsite motyvuoti pasiekti savo tikslų ar darbinių, ar savirealizacijos kažkokių, taip. Ir šalia jums iškrenta didysis arkanas mirtis, tai yra transformacijų, pokyčių korta. Dažniausiai mirtis rodo išorinius pokyčius, kurie pakeičia mūsų rutiną. Išeiname iš darbo, rutina keičiasi. Ateiname į naują darbą, rutina keičiasi. Pradedam studijuoti, rutina keičiasi. Mūsų vaikai pradeda eiti į mokyklą, rutina keičiasi. Persikraustom į kitą šalį, rutina keičiasi. Taip. Išeinam į pensiją, rutina keičiasi. Tai vat kažkokios tokios transformacijos, taipogi gali būti išvaizdos transformacijos, taip, galbūt užsimanysite pakeisti savo
kūną, daugiau dėmesio skirti savo sveikatai ir labai ryžtingai galite siekti to savo tikslo. Na, kažkam bus ne išvaizda, bet visi kiti išvardinti pokyčiai ir gali būti, kad ta pabaiga jūs labai motyvuos. Jau kai žinosite, kad artėja ta pabaiga, jūs būsite galbūt labai užsidegę viską pabaigti, padaryti laiku, taip. Arba jūs būsite labai motyvuoti, žinodami, kad toj kažkas naujo prasidės. Nes vežimas yra labai užsidegusio žmogaus korta. Galbūt jūs patys ir norėsite inicijuoti tą pabaigą, taip. Arba tiesiog, kaip ir sakau, jūs pamatysite galbūt, kad jeigu norite pasiekti tam tikrų tikslų, užbaigti šį gyvenimo etapą yra privaloma, taip. Ir antrąją savaitę pas jūs ta pati situacija vystosi, jums iškrito kardų 10. Kardų 10 dažniausiai rodo pilnai subadytą lavoną ir tai rodo, kad lavono nebeprikelsi, tai yra situacija, kuri absoliučiai pilnai pasibaigė ir jum net nereikia gręžiotis atgal, mąstyti, kad gal čia kažkaip kažką galima sulipdyti, nieko negalima sulipdyti. Viskas, gyvenimo etapas pasibaigė, taip, tiek pirmąją savaitę mes tą matom, tiek antrąją. Šalia jums iškrenta monetų šešetas, monetų šešetas yra dažniausiai finansiniai mainai arba kažkokie tais kitokie mainai. Tai gali būti, kad, pavyzdžiui, išeinat iš darbo ir jums turi sumokėti darbdaviai viską, ką jums privalo sumokėti, taip. Tai tokiu būdu jūs ir sulaukėt savo pinigų. O galbūt viskas, jūs jau išėjote iš darbo ir jums užimtumo tarnyba pradeda mokėti nuo šio mėnesio, taip. Na, kažkokios tokios situacijos, kažką jūs turite gauti. Taipogi kardų 10 gali reprezentuoti operaciją, galbūt sveikata šlubuoja. Tai tie finansiniai mainai ar bus šeimos nariai, kurie padės jums susimokėti už tą gydymą. Tai gali būti ir galbūt turėjote kažkokį tai draudimą, taip, draudimo išmoka gali būti, tai gali būti pinigai iš valstybės, pašalpa, parama, taip. Na, kažkokiu būdu turi būti tie mainai, tie pinigai, tos išmokos ir šalia jums iškrenta didysis arkanas magas, pasižiūrėkite, tai yra pirmoji korta. Jūs tik ką turėjote 10, pačią paskutinę ir jūs jau turite pačią pirmą, taip. Pas jūs visą mėnesį pabaiga, pradžia, pabaiga, pradžia. Tai magas susijęs su komunikacija, kažkokios naujos pradžios susijusios su komunikacija. Taipogi magas valdo visas 4 stichijas, tai yra ugnį, vandenį, žemę ir orą. Tai jeigu jūs savimi nepasitikite, tai magas siunčia jums žinią, kad atėjo laikas savimi patikėti. Jūs turite užtektinai šarmo, kompetencijų, patirties, kad jums pavyktų visą tai įgyvendinti. Ir plus tai yra savo svajonių įgyvendinimo korta. Šita korta sako, pagalvojau, padariau. Taip, tai nėra svajonių korta ir tai nėra vien tik darimo korta. Tai yra būtent, kad pagalvojau mintises, aiškiai suformulavau teiginį, savo troškimus ir pasidariau planą, kaip aš jų pasieksiu tų savo tikslų. Taip. Tai pas jūs eina kažkokios pabaigos, pradžios, finansavimas tų pradžių. Magas yra puikus oratorius, jisai gali stovėti prieš kitus ir kalbėti, mokyti, pasakoti kažką, tais dalinti savo patirtimi. Gali būti, kad jūs tiesiog išsilaisvinsit iš kažko ir suprasite, kad pagaliau dabar aš galiu pradėti gyventi dėl savo svajonių, taip, eiti tą linkme, kur yra mano svajonės. Nes tame gyvenimo etape, kuris tik ką pasibaigė, svajonių aš jau jokių nebeturėjau, taip. Arba tiesiog antrąją savaitę jūs galite gauti džiugę žinią susijusią su išmokom kažkokiom, parama, taip, ypatingai jeigu turėjote operaciją, jeigu išėjote iš darbo, taip, jeigu turėjote kažkokį tais draudimą. Tai džiugios naujienos gali būti susijusios su tom pabaigom. Bet ta pabaiga gali būti ir tokia, kad pavyzdžiui, kyla jūsų pozicija, taip, nes mes matome kažkokį tai išmokėjimą, galbūt aukštesnė alga, tiesiog yra tos pozicijos pabaiga ir šalia iškart nauja pozicija tame pačiame darbe, taip.
Na ir trečiąją savaitę jums iškrenta labai maloni korta taurių tūzas. Mes matome taurę, iš kurios tiesiog liejasi per kraštus vanduo, va taip vat ir emocijos džiaugsmingos, pozityvios per kraštus liejasi. Kodėl jos liejasi? Kažkokia situacija, kažkokia žinia gali būti jums širdžiai labai maloni ir džiugi. Net jeigu tai bus karjeros kažkokia tai žinia, bet jum jinai širdžiai bus artima. Ne kiek iš finansinių kažkokių tais perspektyvų galimybių, taip, bet čia jūs tiesiog emociškai džiaugiatės, nes galbūt ta veikla jums yra prie širdies artima, galbūt kažkas malonaus nutinka jūsų artimųjų gyvenime, taip, galbūt kažkas pasako komplimentą ar pagiria tai, kaip jūs dirbate, ar pakviečia į pasimatymą, na kažkokios situacijos, kurios jums širdžiai malonios, galbūt jūs patys užsimsite kažkokią tai kūrybinę veiklą, taip, ar laisvalaikį kūrybiškai leisite. Apskritai tai yra kūrybinės kibirkštėlės korta, kad pagaliau atsiranda noras kurti, taip, atsipalaiduoti, galbūt net nukeliauti į spa. Tas išsilaisvinimas 1-2 savaitės jūs kažkaip gali atpalaiduoti. Ir šalia jums iškrenta kardų 7. Kardų 7 rodo viską, kas vyksta už jūsų nugaros, tai galbūt kažkas labai pavydės, galbūt kažkam nepatiks, kad jums taip sekasi, taip. Čia yra apkalbos, čia gali būti kažkokie tais planai, apie kuriuos visi žino, bet jūs nežinote. Čia gali būti, pavyzdžiui, kad jeigu esate vadovai ar turite savo verslą, tai darbuotojai gali planuoti kažką tais, ko jūs nežinote, taip, pavyzdžiui, susirinkti grupelį ir sakyti, aš išeinu, o galbūt jūs džiaugsitės, galbūt jūs kažką planuojat kitiem už nugaros, taip, galbūt jūs jau džiaugiatės, kad išeisiu iš darbo, bet jūsų darbdaviai, pavyzdžiui, dar to nežino, taip, dar čia yra toks slaptas planelis. Tai gali būti ir, pavyzdžiui, klientų pasiėmimas ir išėjimas į kitą vietą dirbti, taip, ir jūs labai džiaugiatės tą naują pradžią, nes jūs kaip ir suprantat, kad lokacija gal pasikeičia, gal vieta, kurioje aš dirbu, ta lokacija, kurią aš nuomoju, taip, bet klientūra ta pati, paslaugos ar prekės tos pačios, taip, įvairiausios tokios situacijos gali būti. Ir šalia jums dar iškrenta kardų dama, taipogi moteris susijusi su komunikacija, dvyniai svarstyklės vandenis, jinai gali dirbti būtent komunikacijos sferoje, teisininkė, žurnalistė, IT specialistė, vertėja, arba jinai gali dirbti su metalu, tai yra gydytoja, chirurgė, kirpėja. Bet šita moteris nepagalvoja apie kitų žmonių jausmus, jinai dažniausiai rėžia tiesiai į akis, ką galvoja, tą racionaliausią, logiškiausią atsakymą. Tai jinai, pavyzdžiui, galėjo jūs paanalizuoti slapčia, pasižiūrėti, kaip jums sekasi, taip, su kažkuo apie tai padiskutuoti, arba paanalizuoti jūs slapčia ir po to ateiti rėžti tiesiai į akis, o galbūt jinai jums atskleis tam tikrą informaciją 3 savaitę, kurios jūs nežinojote, kuri vyko už jūsų nugaros, bet kažkodėl jūs labai apsidžiaugsite sužinoję tai, kas ten nutiko, taip, nes vis dėlto tas taurių tūzas rodo, kad jūs būsite maloniai nustebę ir džiaugsitės kažkuom, taip, o net jeigu ir kažkas už jūsų nugaros kalbės, tai jums tai visiškai nebus aktualu, vis tiek tas džiaugsmas yra didesnis, taip, tik turėkite omenyje, kad kažkas gali vykti, ko jūs nežinote, neskubėkite daryti išvadų. Na ir paskutinėje savaitę jums iškrenta lazdų 7 ir mes matome vieną merginą stovinčią prieš visus ir visi ją baksnoja pirštu. Tai čia yra korta, kai reikia apginti savo įsitikinimus, savo sprendimus. Galbūt kažkam nepatiks jūsų idėja, jūsų sprendimas, galbūt šeimos nariam nepatiks, pavyzdžiui, kad jūs išeinat iš darbo. Ir jūs turite jam paaiškinti, kodėl vis dėlto tai buvo pats tinkamiausias sprendimas, taip.
Galbūt darbe tokia situacija, kad jūsų vadovom kažkas nepatiks ir jūs aiškinsitės, taip jūs turėsite paaiškinti savo sprendimą. Galbūt čia vadovybė žinojo, kad jūs taip pasielgėt, bet už nugaros, pavyzdžiui, kažką šnekėjo, o 4 savaitę ateis ir sakys, prašau pasiaiškinti, kodėl tai buvo padaryta ir jums reikia pasiaiškinti. Taipogi tai gali būti tiesiog prezentacijos korta, kai jums reikia kalbėti prieš visus, taip, ar pasakyti, pavyzdžiui, atsisveikinimo žodį prieš visus kolegas, ar kažkokią tai prezentaciją pristatyti ketvirčio, pusmečio, kaip mums sekėsi, taip, gali būti ir tokios įvairiausios užduotis, nebūtinai čia yra kažkas, kur jūs pirštų badotės. Tiesiog kažkodėl šitoje kortų kaladėje būtent nusprendė taip šią kortą atvaizduoti. Ir taipogi lazdų 7 yra plėtros korta. Plėtra nesvarbu karjeroje, šeimoje, finansuose, kai pavyzdžiui persikraustot į kitą miestą, pasaulėžiūra plečiasi, į kitą šalį persikraustot, pasaulėžiūra plečiasi, iš Lietuvos įmonės pereina dirbti į užsienio kažkokią įmonę, pasaulėžiūra plečiasi. Keliaujat tiesiog laisvalaikiu, irgi pasaulėžiūra plečiasi. Planuojat šeimos pagausėjimą, irgi šeimyninė plėtra, taip. Atsidarote elektroninę parduotuvę, vėlgi plėtra, kadangi jūs mato ne tik vienas miestas, bet visas pasaulis, taip. Tai įvairiausios tokios situacijos, plėtra. Šalia jums iškrenta kardų valetas. Kardų valetas gali reprezentuoti vaikus, pagyvenusius tėvus arba senelius oro stichijos. Vėlgi oro stichija, taip kaip mes turėjome ir šią damą, tai yra vandenis, svarstyklės, dvyniai. Tai galbūt ta plėtra būtent bus susijusi su tuo šeimos nariu, arba kelionė susijusi su tuo šeimos nariu, nes šalia jums dar iškrenta ir didysis arkanas įsimylėliai, 2 žmonių ryšys. Taip mes matome, kaip moteris labai artimai kalbasi, guodžia viena kitą. Kardų valetas yra ir kažkokia tais komunikacija. Pavyzdžiui, skambutis, SMS žinutė, elektroninis laiškas. Knygos skaitimas gali būti, studijos gali būti. Galbūt jums reikės šito žmogaus patarimo ir jūs skambinsite šitam žmogui, taip, būtent dėl šitos situacijos, ar klausite dėl tos plėtros, dėl tos kelionės, pavyzdžiui, ar man reikia patarimo, kaip geriau tą prezentaciją padaryti, taip, o galbūt jūs išsireikalausite savo, atstovėsite savo nuomonę ir tuomet norėsite pabendrauti su jums artimu, mylimu žmogumi, papasakoti visą tą istoriją, taip. Galbūt jūs pasirinkote kažkokią tais naują meilę, naują romaną, taip, ir jums prieš šeimą reikia atstovėti tą savo pasirinkimą, kad kodėl tu jį pasirinkai, jis kažkoks, netoks, mes netokį vyrą šalia tavęs įsivaizdavom, taip. Įsimylėliai taipogi yra pardavėjų korta, pirkimo pardavimo sutarčių. Čia mes galime turėti sutartis, dokumentus, kontraktus, čia mes turime plėtrą, taip. Tai kažkam gali būti kažkokie tais pirkiniai susiję su plėtra, taip. Būstą kažkur nusiperkat, įsigyjat, fizinę parduotuvę įsirengėt elektroninę parduotuvę, viskas, kas susijęs su plėtra, komunikacija, sutartimis, pirkimo pardavimo sutartim, pardavėjais, taip. Arba jums įsipildys būtent 2 žmonių ryšys, bendravimas, susiskambinimas, būtent vėlgi dėl to savo tiesos atstovėjimo arba dėl plėtros. Tai toks jūsų labai įdomus mėnesis, antrąją mėnesio pusę, čia reikia taip karingai už save pastovėti, už savo galbūt tuos sprendimus, kurie buvo įvykdyti pirmąją mėnesio pusę, taip. Ir apie tai ir jūsų mėnulio žinutė iškrito. Tai, ką apie save galvoji, yra daug svarbiau už tai, ką apie tave galvoja kiti. Būtent, nesvarbu, ką kiti sako jums už nugaros. Nesvarbu, kaip jie jūs įsivaizduoja, tik jūs iš tiesų ir jūsų artimieji mato, kiek jums kainavo, kad to pasiektumėt, kaip jums sunku buvo šitoje situacijoje, dėl to jūs nusprendėte tą vietą palikti, taip.
Visą tai galite suprasti tik jūs patys ir jūsų artimieji. Visi likusieji tai yra tik tokie trumpalaikiai spektaklio dalyviai, taip. Jie ten pagrindinės rolės neturi. Bet rugpjūtis gali būti mėnuo, kai jums daug kas gali pasidaryti aišku, žinoma tai, ko anksčiau nežinojot, kas buvo neaišku, kas buvo nematoma, taip. Daug svarbios informacijos gali atsiskleisti arba tam tikrų žmonių požiūris į jūs. Paskutinioji savaitė yra puikiai įsidarbinimui, kadangi jau bus pasibaigęs retrogradinis Merkurijus ir, kaip ir sakiau, tos sutartis, plėtra, dviejų žmonių ryšys, galbūt tai bus ryšys su jūsų naujų darbdavių, taip, ir jūs gausite kažkokį tokį pasiūlymą, kur jūs tikrai galite plėstis. Galbūt net esamam darbe, bet tai bus stiprus plėtros pasiūlymas ir kiti kolegos gali supavydėti, taip, kodėl jai teko šitos pareigos, taip, bet jūs būsite to verti. Tai kad ir kas be nutiktų, čia viskas jums bus tik į gerą. Jeigu kažkur duris užsidarys, tai reiškia, jums ten nelemta būti, taip. Analizuokite būtent, kur jūsų atveju duris pradeda atsidarinėti. Na ir jūsų mėnesio žinutė. Jums iškrito kardų riteris. Kardų riteris yra pats greičiausias, jisai lekia labai greitai ir jisai gali jums atnešti netikėtas žinias, kai situacija visiškai keičiasi, kai jūs neturite laiko pagalvoti, jūs turite reaguoti čia ir dabar. Ir taipogi šitas riteris yra kovingas, jisai pasiruošęs kovoti už savo įsitikinimus, už savo tiesą. Jeigu jisai jaučia, kad kažkas elgiasi su juo neteisingai, jisai pasiruošęs pakovoti už tai. Galbūt jums reikia permastyti savo veiksmus, taip, nes aš manau, kad aš esu verta žymiai daugiau, negu jūs mane vertinate. Ir jeigu norite mane čia turėti, jūs turite susitaikyti su mano diktuojamomis taisyklėmis. Tai va čia tokia korta, jeigu norite kažką gauti, reikia pakovoti. Ypatingai mes turėsime retrogradinį Merkurijų, žmonėms iš pirmo karto gali nedaeiti tą informaciją, taip, va tiesiog atrodo, kad vidury kelio ta informacija kažkur pasimeta, jie jos nesupranta, blogai perskaito, atrodo, kad tą pačią informaciją vis reikia kartoti. Ir, pavyzdžiui, jeigu jūs turėsite kažkokias situacijas, kur jums priklauso kažkokios išmokos, bet tų įmonių savininkai apsimeta, kad niekas čia jums nepriklauso, taip, reikia pakovoti už save. Va tokia situacija pas jūs netgi gali būti antrąją savaitę. Pavyzdžiui, ta kardų 10 gali rodyti sugedusią elektronikos prietaisą, kadangi per retrogradinį Merkurijų viskas genda, viskas lūžta, taip. Kažkas galutinai sugenda, ko jūs negalite pataisyti. Ir dar garantinis, pavyzdžiui, nepasibaigęs ir jūs norite, sakykime, kad jums gražintų pinigus už tą daiktą, galbūt tas daiktas buvo nekokybiškas, labai greitai sugedo, taip, ir gali žmonės neprimti jūsų reikalavimo rimtai, ypatingai jeigu jūs dar nežinosite savo kaip vartotojo teisių, gali iš vis sakyti, kad tokie dalykai neįmanomi, taip, tai va čia galite įjungti va tą va kardų riterį, kad palaukit, aš pasiskaičiau, aš žinau, kokios yra mano teisės, aš žinau, ko aš galiu reikalauti, aš žinau, kas man priklauso ir ne dėl to, kad aš susigalvojau, o dėl to, kad tai yra teisingas atlygis, kad tai yra pagal kodeksą, kad tai yra pagal tam tikrus teisės aktus ir dėl to aš reikalauju tam tikros išmokos, taip. Ir galbūt, pavyzdžiui, įsigyti naują daiktą, ar jums nemokamai turi pakeisti, ar kažką kompensuoti. Na, čia nebūtinai, kad garantinis taisymas, taip, kažkokios kitos situacijos. Tai vat kažkas panašaus pas jūs gali būti va tą vat antrąją savaitę, kadangi mes matome, kad galutinai kažkas baigėsi, lūžta, taip, kažkokie tai mainai, finansiniai, energetiniai ir kažkas tai naujas dalykas pagal mago kortą. Na tai va tokios situacijos pas jūs gali būti ir svarbiausia nebijoti atstovėti savęs, savo reikalavimų. Jeigu tie žmonės nepriims jūsų taisyklių, tai jau supraskite, kad tai yra jums ženklas, kad viskas duris šitoje situacijoje jums pilnai užsidarė, gyvenimas jums paruošęs gražų,
naują, žymiai sėkmingesnį, pozityvesnį etapą. Tai mergelės didžiausios jums sėkmės rugpjūčio mėnesį. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o tie, kas žiūrėjote prognozę mano YouTube kanale, tai kviečiu apsilankyti savo paslaugų elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir visas šias prognozes pamatyti anksčiau laiko. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.